Kas čia nutiko, Gedriau? Repetuoji vaidmenį aušino keturioliktukui? Ne, tikrinu savo išmaniosios akies budrumą. Kaip matau, išmaniojo akis budrumo neprarado. Puiki proga pakalbėti apie namų saugumą. Nu, žinai, tikrai gerai veikia šitą mažulę. Atsargai gėdos nedaro. Puikia vieta kamerai išrinkai. Šias išmaniosios pagalbininkės geriausia statyti ten, kurios matytų brangiausius daiktus. Seifą, garso audio aparatūrą bei Gedriaus vazą. O jeigu ruošiatės filmuoti tamsių paros metu, ar menkai apšviestose patalpose šitą kamerą tikrai pravers? Tai išties idealus pasirinkimas bet kokioms apšvietimo sąlygoms. Be to, ši kamera puikiai tiks, jei dažnai keisite jos tvirtinimo vietą. O dabar žiūrėk, kuo aš pavirsiu. Šitų slapukių vagis nemėgsta labiau nei pareigūnų. Taip, kameras patartina montuoti netikėtose vietose. Na, sakyk, sūris. Sūris. A, va, pareigūno sakalo akis į tave žiūri. Dovanų. Kai paslėpėte kamerą, atsiranda didesnį tikimybę užfiksuoti nieko neįtarinčių įsibrovilių veidus. O tada jau ir juos pagauti. Kuo daugiau kamerų pastatysit, tuo tikėtina daugiau šansų, kad vagis užlips ant teisėsaugos grėblio. Dažniausiai įsibrovimo taškai yra lauko durys ir pirmo aukšto langai. Tad įstikinkite, kad šitos vietos būtų užfiksuotos. Tik statydami visur kameras nepersistinkite. Vargu ar jūsų kaimynai norėtų dalyvauti farų realybės šou. Savo ketinimą apsaugoti turtą tikrai nereikėtų slėpti. Informaciniai lipdukai matomose vietose dar viena puiki prevencinė priemonė. Tai va kaip galima užtrumpinti ilgus ilgapirščių pirštus. Išmaniuoju būdu.